just don't give up. Get up and run with all your trust, with all your mind. Lolita, o jeigu dabar nesuteikčiau žodžio Justi, turbūt mane prakeiktų. Justi! Man atrodo, kad šitas pasirodymas yra vienintelis, apie kurį mes norėsime pasisakyti visi. Nes iš tikrųjų tai buvo labai įspūdinga ir iš ties, Lolita, jūs šį vakarą spindite. Wow, atrodėte nuostabiai, tikrai. Šitas pasirodymas rodo, kad mes nebebijome kartais būti ironiški, ar ne? Bet rimtų veidų, žinoma, reikia viską daryti, bet galim pakvailioti, nebūtinai viską žiūrėti taip labai jautriai. Ir tai buvo vienintelis pasirodymas, kuris jau dabar yra išbaigtas. Ir ta, tokia, tas balansavimas ant kičo ir tokios geros muzikos ribos buvo, dar, nežinau, jis dar tokį stipresnį įspūdį kūrė, aš iki šiol visą drebu, nes man labai labai patiko. Balansavimas tarp kičo ir geros muzikos yra lygiai tas pats kaip nuo džiazų. Ačiū Jums, Juste, Ramūnai, stebėjau Jūs pirmą kartą, taip nenustygote savo komisijos kėdėje. Jeigu visai rimtai, super stilistika yra tiesiog puikiai šitom būtent parodijos žanre, labai labai gerai ir stipriai ir skaniai viskas padaryta. Be jokios abejonės, aš visiškai tiksliai žinau, kuris iš šio vakaro eurovizinių pasirodymų bus daugiausiai kartų kitą savaitę peržiūrėtas internete. Man tai visiškai, visiškai akivaizdu, kad tai bus šitas pasirodymas. Ir jeigu, aš sakau, jeigu mes įsiūstume tai į Euroviziją, tai tie žmonės, kurie, tarkim, žiūri tą konkursą dėl kitų priežasčių, truputėlį juokaudami, norėdami šiek tiek pasišaipyti iš viso to, jie tikrai manau, kad gausiai už tai balsuotų, bet daugybę metų jau patirtis Eurovizijoje rodo, kad na, tie humoristiniai pasirodymai ten nešauna taip aukštai, kaip galbūt mums norėtųsi. Tai aš nemanau, kad šis kūrinys važiuos į Kijevą, bet jeigu jūs būsit kitame etape, aš būsiu visiškai nenustebęs, nes manau, kad daug kas šį vakarą prie televizorių paspaus mygtukus. Visą laiką yra sveika klysti. Dariu, pasakykit, kiek kartų jūs šį pasirodymą žiūrėsite kitą savaitę? Na, dar bent kartą tikrai pasižiūrėsiu. Aš šiaip šį pasirodymą galima vertinti kaip provokaciją, kaip eurovizinį chuliganizmą, kuris nėra baudžiamas baudžiamųjų kodeksų. Tačiau galbūt gali nubausti tie senieji Eurovizijos gerbėjai, kurie Euroviziją iš tikrųjų žiūri labai rimtai ir pamatę tai scenoje, jie gali tiesiog, na, pasibaisėti, kas čia vyksta. Tai yra visuomet pavojus išsiųsti va tokį, ką mes matėme, tai yra viena visuma surinktos visi stereotipai Eurovizijos, visas kičas Eurovizijos, viskas vienoje vietoje. Bet tuo pačiu tai padaryta labai išmoningai, stilingai. Visa šita tokia netikėta, kaip ir butaforija, sakykime, nežinau, ar jums šito reikėjo, jūs esate pakankamai talentingas, kad būtumėt neėjęs tuo keliu ironizuodamas, būtent labai daug apsikarstęs viskuom. Man atrodo, kad jūsų talentas yra didesnis negu visi šitie, ką jūs aplink save apdėjot. Mano nuomonė tokia. Dėkoju komisija. Lolita, tu tokia nuostabi, kad netruputį tave įsimylėjau. Lietuva, ar mylite Lolitą? Jeigu taip, tai pasirodymo numeris 09.